Garbėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą Pelenų dienoje, kuri vyks vasario 17. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukim šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusio. Juk viešpas didis Dievas. Galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundyto ir kentėjusio. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas. Mes tauta, kuriai įsigano, kaimenė, kuriai įsiveda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundyto ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena, gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundyto ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūšį prisiekiau, jie neįžengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatį Kristaus, už mūsų gundyto ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundyto ir kentėjusio. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidyki sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, nes žemė į dieną gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdims suteikė atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonin grįždami per ją. Teisybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Tik tai tau aš nusidėjau viešpatė, pasigailėk manęs. Tik tai tau aš nusidėjau viešpatė, pasigailėk manęs. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo, sunaikink mano maištingus darbus. Nublauk ir numazgok mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu ir nuolat man prieš akis yra mano nuodėmė. Tau. Tik tai tau nusidėjau, dariau, ką laikiai tų piktybę. Todėl kaltini mane tu teisingai ir teisingai teisme mane pasmerkė. Iš tikro, su kalte esu užgimęs. Mano motina su nuodėme mane pradėjo. Tu trokšti tiesos ir nuo širdumo, tad širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane į zopų ir būsiu tyras, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo ir linksmybės žinę, kaulai, kurias išvarginate pradžiunga. Nugrėžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir naikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, man jie atsidavusią dvasę atnaujink. Nestumki manęs nuo savo artumo, netimk savo dvasio šventosios. Išganimo džiaugsmą man vėl sugražinki. Dvasios uolumas mane te palaiko. Vesiu maištautojus į tavo kelią, nusidėlius pas tave sugražinsiu. Iš kraujo kalties mane išlaisvinki. Dieve, mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus klonėsis.
Viešpatė, atverk mano lūpas ir mano burnas skelbs tavo šlovę. Juk džiaugsmą tau teikia ne aukos, deginamosios aukos, jeigu ją atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievui tikroji auka - tai dvasia sugrūbus. Širdies sugrūdusios ir atgailaujančius Dievę tu juk nestumsi. Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, te bus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks mūsų teisios aukos, deginamosios atnašos ir smilkinamosios aukos. Ant tavo aukuro jaučius tada atnašausim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tik tai tau aš nusidėjau Viešpatie, pasigailėk manęs. Išpažįstame Viešpatie savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Išpažįstame Viešpatie savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Ašarom mano akis tas rūva, naktį ir dieną te nepaliauja. Nes baisus nuniokojimas ir nepagydomos žaizdos nukankino mergelę dukrą, manąją tautą. Išeinu į laukus, štai kritę nuo kalavijo, ateinu į miestą, štai alpstantis iš bado. Net pranašas ir kunigas klajoja po kraštą, sutrikę nežino, ką daryti. Argi tu visiškai atmetei Judą, ar bjūrus tau tapo Zionas? Nejaugi mus taip pribloškiai, kad mes jau nepagysim. Tikėjame taikos, o aplink tik sumišimas, laukiame išganimo ir štai vien baisybės. Išpažįstame Viešpatį savo nedorumą ir tavo tėvų, ir tėvų nusikaltimą, nes tikrai tau nusidėjom. Dėl savojo vardo tu mūsų netmeski, nepadaryk negarbės šlovingam savo sostui. Atmink savo sandorą, su mumis sudaryta, ir jos nenutraukė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Išpažįstame Viešpatie savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Viešpats yra Dievas, mes jo tauta ir jo kaimenės avys. Viešpats yra Dievas, mes jo tauta ir jo kaimenės avys. Džiaugsmu klegėkite visos šalys, tarnaukite Viešpačiui linksmus. Artinkitės prie jo su džiaugsminga giesme. Atminkite, Viešpats yra Dievas, jis mus sukūrė, mes jam priklausom, mes jo tauta ir jo kaimenės avys. Pro vartus dėkodami ženkit į jo kiemus su šlovinimo giesme. Dėkokite jam, šlovinkite jo vardą. Nes geras mūsų Viešpats, amžina jo meilė, per kartų kartas jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats yra Dievas, mes jo tauta ir jo kaimenės avys. Viešpats tavo Dievas išsirinko iš visų žemės tautų tave, būti jo branginama tauta, nes Viešpats mylėjo jūs ir laikėsi priesaikos, kurią jis buvo davęs tavo protėviams. Viešpats išvedė jūs galingą ranką ir atpirko tave iš vergijos namų, iš faraono Egipto karaliaus rankos. Todėl žinok, kad Viešpats tavo Dievas yra Dievas, ištikimas Dievas, kuris ištikimai laikosi sandoros su įmylinčiais ir vykdančiais jo įsakymus lyg tūkstantosios kartos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbu apgaulingu. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Kai pasnikaujate, nebūkite paniūrę, kaip veidmainiai. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Juk mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandrą.
priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums, išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumų ir teisumų jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiųjų pranašu, nes tu esi pirma Viešpaties, jam kelią nutiesti. Tu mokėsi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviesų tūnančių tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Kaip pasnikaujate, nebūkite paniūrę, kaip veidmainiai. Dangiškasis Tėvas leido mums sulaukti gavėnios pradžios. Dėkokime jam ir prašykime, kad šiomis išganingomis dienomis šventoji dvasia išgrynintų mūsų širdis ir sustiprintų jo meilę. Sakykime, Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Leis mums sotintis kiekvienu žodžiu, išeinančiu iš tavo lūpų. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Mokyk mus vadovautis meilę, ne tik svarbiuose reikaluose, bet ir kasdienėme gyvenime. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Padėk atsisakyti to, kas nebūtina, kad galėtume padėti stokojantim. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Duok mums savo kūnę nešioti tavo sūnaus mirtį, nes jo kūno žaizdomis gražinai mums gyvenimą. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Trumpai tyloje sakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, atsiųsk mums savo šventąją dvasią. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Suteik mus Viešpatie paramos krikščioniško gyvenimo kovo pradėti šventų pasninkų, kad susitvardydamas ir susitvardydami padarytume ir padarytų mus tvirtus, grumtis su piktoje pagundomis, prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena ir išpatavę per amžius. Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogo ir te nuvedė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu. Taip pat nepamirškite prenumeruoti šito kanalo bei palikti didžiulį patinką ant video ir pakomentuoti. Ačiū.